Labas vakaras, šilti susitikimai šį penktadienį kviečia švęsti drauge ypatingą sukaktį, kurią mini šiais metais charizmatiškas, talentingas ir kūrybinius iššūkius drąsiai priimantis Mantas Jankavičius. Jis scenoje jau 25 metus, kokiomis patirtimis nuspalvintas tas ketvirtis amžiaus, tuoj sužinosime, o dabar kviečiu susipažinti su šio vakaro šiltų susitikimų studijos svečiais. Beprasmiška ieškoti to, ko niekada tau netrūko. Charizmatiškas dainininkas muzikinę karjerą pradėjęs Kėdainiuose, dabar pritraukiantis minės didžiausiose šalies arenose. Save išbandęs ir kine, teatre ir ten įkūnijęs legendinės asmenybės Mantas Jankavičius. Kai lipi ant scenos, juk nesineši vien tik dainos, vien tik savo balso ir vien tik suknelės arba gražaus blizgančio kostiumo. Visgi turi atsinešti daug daugiau. Prieš daugiau nei 15 metų choreografė, baletmeisterė, šokio pedagogė ir režisierė Andželika Cholina su tango užbūrė Mantą. Drauge sukūrė ne vieną šokio spektaklį, o jų kūrybinė draugystė tęsiasi ligi šiol. Jis dainuoja širdimi. Aš tą labai vertinu. Talentingas aktorius ir režisierius Dainius Kazlauskas pakvietęs Mantą atlikti pagrindinį vaidmenį savo spektaklyje. Tai yra branda. Reikia mokytis vienas iš kito. Kompozitorius muzikos prodiuseris Vytautas Bikus, sukūręs ne vieną dainą Mantui. Miuziklo magijos užburta aktorė ir režisierė Viktorija Streičia Jakštienė, pakvietusi Mantą atlikti vaidmenį Kauno muzikinėme teatre. Padeda ir procese visam, ir tikrai nėra kažkokių problemų, kai reikia kažką stumti ar traukti. Bičiulis Švento Pranciškaus ir Švento Bernardino vienuolyno gvardijonas, kunigas Arūnas Peškaitis. Vienas žinomiausių Lietuvos režisierių Donatas Ulvidas, kuris Mantą įtraukė į kino pasaulį. Labas vakaras, mėlėjai studijos svečiai, sveiki atvykę į iškilmingą minėjimą, Mantai. Kaltininkas esat čia vakaro, 25 metai, prabėgo lyg akimirka, čia daug ar mažai, kaip pasvertinat? Aš va dabar žiūrėdamas į tai, ką užgyvenau per tos 25 metus, ką tik šitam pristatomajam video, suprantu, kad buvo labai labai daug reikalų ir užgyvenau labai gražių žmonių, draugystės, užsimezgimų ir kažkaip jaučiu, kad kasdien neįvertinu to, kad turiu, o dabar vat, kažkaip supratau, kad koks esu palaimintas ir laimingas turėdamas tokius žmonės aplinkui save. Ar būtų ta kelionė tokia, jeigu joje nebūtų buvę muzikos nuo pat pradžios, kai tu dar gyvenai Kėdainiuose? Aš nežinau, kaip būtų pasisukęs tas gyvenimas, jisai toks įvairus, aš galbūt būčiau suvirintojas, tokią specialybę subaigęs, bet ir būčiau turėjęs draugų iš suvirintojų tarpo ir tai būtų turbūt irgi okei. Tai dabar svarstyti, kas būtų, jeigu būtų, labai sudėtinga. Šiandien yra tai, kas yra. Šiandien matau, kad padaryta daug darbų, bet apie darbus iš tikrųjų netgi mažiau noriu galvoti, nes labiau galvoju apie tai, kokie žmonės supo mane, ką aš su jais patyriau per darbus ir koks santykis yra užsimezgęs ir kokia draugystė. Ir man tai yra daug svarbiau negu darbo pasiekimai arba šitie visi šitą eilutę pasiekimų, kuriuos čia išvardinote. Man tai ar visada buvai apsuptas žmonių, ar vis dėlto labiau buvai vienišius ir tik po tos įsileidai daugiau žmonių į savo gyvenimą? Žinai, kaip aš save laikau intravertiškų žmogum ir daug draugų neturiu. Turiu menį, man brangus tie, kurie su kuriais aš jaučiuosi labai patogiai ir gerai. Galiu būti bet koks ir nesijaudinti, kad kažkaip netaip atrodysiu. Nors kitoje aplinkoje nesijaučiu labai komfortabiliai ir laikau save intravertišku žmogum. Bet tokio maištaujančio Manto epizodas buvo
paauglystėje, jaunystėje ar ten metalisto laikus reikėtų įvardinti kaip savęs ieškojimo stiliaus paieškas ir panašiai. Tai aišku. Tas tie faktai, kad išmestas iš muzikos mokyklos, kad mama užsiemus už galvos galvoja, kaip čia to sūnaus gyvenimas klostysis. Taip, aš gyvenau Kėdainiuose, buvo tokia ta paauglystė, gūdus 90-tieji, buvo daug to, jeigu kas prisimenat, nu, iš tikrųjų, tokie laukiniai vakarai kažkokie, kažkokių smurto daug, kažkokių, nu, kažkokių nesąmonių tiesiog. Ir tame laikotarpį reikėjo gyventi. Ir va, Dainius kažkaip prisijungė, jisai matė mano tą paauglystę. Ir mes susipažinom tada, kai man buvo 15 metų. 14. Taip pats gazas, kaip sakant. Absoliučiai. Nu, ir Dainius iš tikrųjų buvo mano pirmasis toksai žmogus, kuris apskritai parodė alternatyvą, kaip galima gyventi, kokį galima matyti požiūrį į pasaulį. Nes Kėdainiuose truputėlį buvo tas toksai kitoks gyvenimas. Ten buvo mokykla, ten buvo kažkokia, kaip sakiau, ta gatvė tokia nešvari, tokio daug visokio purvo, kurį prisimenu. O su Dainium susipažinom stovykloj, vasaros stovykloj, jis buvo vadovas ir mes... Ir man tas neteisus, beje, jis niekaip nebūtų buvęs savirindoje. Nors ir tokia specialybė įgyjo. Jis yra įsigijo tą specialybę, todėl, kad jau būdamas 14-15 metų buvo ypatingai paslaptinga asmenybė, kuri jau tada aiškiai visos mergaitės aplinkoje elgdavo nuo manto, jis pasirodėdavo su gitara, visas paslaptingas, stylintis, charizmatiškas, mes jau visi žinom, koks jis yra charizmatiškas, tai jau tada buvo aišku, kad nu tikrai su virintu jisai nebus. Nu, man iš tikrųjų, su gitara, kai aš pasitikrinau ir stovykloje su gitara pagrodamas porą akordų ir supratau, kad aplink mane buriuojasi pulielis. O mano draugai jau manęs nekenčia už tai ir žodžiu, nedraugauja su manim, o aš ten ir supratau, kad tai yra tai, ko aš noriu visą gyvenimą. Nešlovintų visi plotų, o aš gročiu. Tai va, nuo to ir pasirinkau šitą karjerą, man atrodo. Taip ir tęsiasi, tik būrelis gausė. Dainiau, bet jūs susitikot stovykloje? Mes stovykloje susitikom ir su Mantu, žiūrėkit, kiek mes jų metų. Esam labai, labai artimi draugai. Mes esam abudu kolegos, dirbom ir tiesa, teatre. Paskui tapome draugais. Man atrodo, kad stovykloje buvo truputėlį kitas statusas. Ne, tai vėlėliau. Vėlėliau, iš tikrųjų visą tai peraugo į labai gražią draugystę ir darbais, kolegiškumu ir šiandien, kai man sunku, arba kai Dainiu sunku, mes visą laiką viską žinom vienas apie kitą. Bet dažnai sako, kad nereikėtų maišyti verslo, ar ne, kažkokių ryšių su draugais. Aišku, jūsų verslas kiek kitoks, čia labiau meniniai projektai, meninė kolaboracija, kai kvietėt Mantą į savo spektaklį atlikti vaidmens ir ne vieno. Mes tai susitikom, Mantas įrodė iš pat pradžių Donato dėka jis Tadas Blinda jo, ir aš buvau pakviestas vaidinti, tai iš tikrųjų tai viskas prasidėjo, jeigu imti jau iš mano tos pusės aktorinės, tai ta prasme Mandulis viską parodė jau tenais ir kaip man buvo gera, aš tiesiog negalėjau nustikti vietoj, kad staiga mes būsim aikšteliai kartu lygus kolegos. Kad jo kolegos, kad man tas vaidina, tai yra pirmas vaidmuo ir taip toliau. Aišku, žinai, kaip yra, mes visą laiką sakom, kad tikras aktorius atsiskleidžia scenoje. Kine visada galima suvaidinti vieną vaidmenį. Mes visi galim suvaidinti. Suprantate, o jau scenoje iš tikrųjų jau reikia tos meistrystės ir visų kitų dalykų. Ir mes padarėm neįtikėtiną dalyką su Mantu. Jis ryžosi. Vis dėlto mano pakvietimas buvo, tai gali pakviesti, bet yra kitas dalykas, kaip priims tą kvietimą. Ir man tas, kadangi yra visiškas beprotis, jis yra absoliučiai drąsus, beprotis, jis yra labai darbštus, be galo imlus, be galo muzikalus, dėl to ir dainos, dėl to muzika į visą gyvenimą, supranti, ir supa, todėl, kad ir teatras, ir visi kiti dalykai, taip ir kinas, yra viskas muzika. Žodis yra muzika, judesys yra muzika, viskas yra muzika. O kadangi jis yra be galo muzikalus, tai priėmęs tą iššūkį įrodė, kad jis padarė tai, kas yra faktiškai neįmanoma.
Tai yra labai retas dalykas ir tai gali padaryti tik labai labai, nu tikrai aukšto lygio, aš kaip dabar sakau, kad ką jis padarė, tai galima visiškai sakyti, kad tai yra aukščiausio lygio artistas. Jį arba, nu taip, jį girdėjo, jį matė paskutinę, žinai, žiūrovų salės eilė. Jo. Nes žmogus, tu turi turėti tam tikrus įgūdžius, supranti, tu vis tiek turi praeiti dalykų, kad tu susiderimtų organiką su nenatūraliu balsu ir taip toliau, ir taip toliau. Va, ir kai man tas tai sutiko, aš mačiau, kaip jis dirbo. Ir aš suprantu, ir visi mes visi paliūdysim, visi, kurie vat, su juo turėjom reikalų, koks man tas yra darbštus. Mane tas darbštumas užknisdavo, kaip pasakė. Aš galiu papasakot, mes kai rašinėjom, ir aš atsiprašau, aš pabaigai. Tai būdavo taip, kad studijai dirbant, kalbant apie tą darbštumą, yra tokia dažnai labai plona riba, kada yra darbštumas, ir kada jau tu darai, ir jinai labai nedidelė, kada jau tu darai jauti bereikalingus dalykus. Nu, ta prasme, kad jau nebepadės nei dainai, nei tau pačiam, tu pavargsi, pavargs žmogus, kuris įrašinėja. Ir man tas ribos, šiaip jisai, dabar aš jau žiūriu atgal, aš galiu įvertinti, jis niekada neperžengdavo, bet tas darbštumas jisai, sakau, balansavo ties tą ribą ir kai tu įrašinėjai, tas aišku kartais erzina, bet aš labai gerai atsimenu, buvo toks, mes įrašinėjom Duok man jėgų kūrinį ir įrašinėjom mano senai studijai, ten žiūri karšta ir ten atėjo choras įrašinėt ir ten, žodžiu, kuo daugiau žmonių, tuo mažiau degonės, žodžiu, gaunasi ir jau vakaras, jau ir ten tų žmonių reikia visus po vieną surašyti. Ir jau ten, jau sakau, bus gerai, jau jūs išeisit, aš sutvarkysiu, jau kaip ir normaliai, jau yra ta emocija, jau yra energija. Ir man tas atsimenu prie kiekvieno žmogaus, žinau, ar tu atsimeni, jisai stovėjo, gal ne prie kiekvieno, bet ypač prie tų, kam blogiau sekėsi. Sėdėjo ten už nugaros arba priešais būdelėje ir užvedinėjos. Dar truputį, dar, sakau, jau gerai, nebebus jau geriau. Nes ne, nu, žmogus dainuoja taip, kaip dainuoja. O tai jau užtisintis, aš taip, aš žinau. Ne. Reiklų savo ir kitiems galima aš taip išversti. Aš tai nervuoju, aš kaip po į nugarą tiesiog, o žmonėmi dar blogiau tada, nes išsitempia dar labiau. O tu ten jiems, dar gali dar pavaryk dar. Bet aš žinau kitvieno dalyko, tikrai turiu papasakot šitą. Mes abu vaidinom. Mes išdrįsom abu vaidinti dar scenai. Mes, tai buvo antras mūsų spektaklis. Pirmas tai buvo nu, labai jau toks nu, populiarus. Jis Jėzų pravažinėjo visą ten. Laisvi drugelį. Nu, tikrai labai gerai vykė spektaklis. O antra mes tokis buvo seklys. Ir mes dviesi vaidinom. Ir įsivaizduokit, nu, kadangi aš režisavau, bet reikėjo ir, žinai, pačiam vaidint, tai vienas dalykas, kai tu režisuoji, tu vieną istoriją žinai. Ir kai tu tenais, tai kita istorija. Tai atmintis pas mane, aš galiu pasakyti, ką kiekvienas daro ten po sekundę, supranti. Ir staiga aš jau viskas įsivedinėjau, vaidinsiu su Mantu, žinai, ir pirmą dieną mes abu vaidinam, supranti. Ir staiga aš suprantu, kad aš tiesiog neatsimenu, aš nuėjau į tą pusę ir visiškai kitas įsidėstymas. Ir aš taip po pirmos scenos bėgu ir taip sakau, man tai, o ma, aš kur turiu eiti, supranti? Jis sakau, ką aš žinau, aš tai, nu, taip, aš turiu išeiti, pradėti, jis taip nubėgo ir išėjo sceną, o aš taip užkuliusiu, blaškosi, blaškausi, kur aš turiu išeiti, jis sako, aš nežinau, tu man nemaišėjai, jis nubėgo, supranti. Aš tikiu, kad labai smagu ir užmėgsti tas draugystės, kurios po to tampa ilgalaikėmis draugystėmis. Jo. Andželika, Donatai, jūs patikėjote Manto charizmą ir talentų, bet paėmėt minkyti ir išminkyti tai, ko reikalavo vaidmenis, jūsų matymas, jūsų vizija, Tadas Blinda pats kaip toks, nes na, negimė Mantas dar mokėdamas, pavyzdžiui, ir jodinėti, arba turintis visus pagrindus šokio, to iš tiesų na, yra rizikos, kai imatės neprofesionalo ir matote jame potencialą. Kas jums buvo smagiausia, o kartu ir sunkiausia? Kas man sužavėjo, kad tai čia tiesiog apie jojimą. Prasme, man tas buvo tas, kuris išmoko per kelis mėnesius, kai gavo vaidmenį ir mes apie tam, jis išmoko joti žirgų. Bet ne tai, kad joti žirgų, jis jojo be balno. Tie, kas joja, žino, tai nėra lengva, greita ir tikrai išmokslama ir negana to, tam reikia drąsos. Ir mes statom kadrą, aš sakau, žiūrėk, kad tu čia gali pagauti dabar žirgą,
čiupti, bėgti, nu, taip jau mes kūrėm tą greičio emociją, viską dvare. Kaskadininkas, už kuris atsakingas už aktorių saugumą, prieina, sako, ne, negalės, nes žiūrėk, žiūrėk, tai ganosi be balnų, nu, kaip jis nu jos. Man tai gali be balno? Galiu. Nors realiai nejojas. Ta prasme, kaskadininkas žiūri, jis nesupranta, kas čia vyksta, Donatas sutarė su mantu, žirgas bus be balno, jisai turi nujot, kamerą statom, viskas užšoko, nujojo. Ir va tai yra tie dalykai, kuriuos aš niekada neužmiršiu, kuriuos galiu pasakoti aktoriams, kaip pavyzdį. Kada ateina žmogus ir jisai dirba visą koją fiziškai, psichologiškai, perskaitė, susidomėjęs literatūrą, sustatė savo dienotvarkę, žino personažą. Ta prasme, tie dalykai, kurie žavi ir iš tikrųjų, kaip sakant, nu, juos aš dažnai statau pavyzdžių. Ir šita vat istorija apie žirgą ar apie kitus dalykus ar apie tai, kaip jisai vos nepasikorė, iš tikrųjų fiziškai pasikorimo scenoje. Taip dirbom, kad realiai jau ten buvo man tribos. Tai vat tas atsidavimas, ką mes turbūt visi čia vardinam, yra viena iš didžiausių man to turbūt savybių. Jo, ryškiausia. Atsiduoti pilnai, nertis tačia galva. Ir tai yra turbūt, kas po to jam yra kompensuojama rezultatu. Nes jeigu tu nuoširdžiai dirbi, tu įdedi visą save, tau grįžta. Man tai grįžta. Mūsų istorija prasidėjo maždaug prieš 16 metų. Aš jį nugrėbiau tiesiog vieną dieną žiūrėdama per televizorių, buvo madingi šokių projektai, kuris dalyvavo ir atsitiktinai tiesiog žiūrėjau laidą. Ir iškart, žinot, kaip man labai lengva pasakyti apie žmogų, dažnai suprasti jo talentą. Ir aš pagalvojau, vat jis laimės tą konkursą, tiesiog nereikia tęsti to. Galit čia ir sustabti. Jo, ir aš jam pasiūliau savo spektaklyje pakeisti artistą. Ir kai Mantas atėjo į pirmą repeticiją, tai įvyko kažkoks stebuklas. Žinot, kodėl? Aš supratau, ko trūko mūsų spektaklyje. Ugnies. Ir vyriško prado. O tokio, vat, tiesiog. Ir jis atėjo, jis kaip pradėjo tas partneris ten vedžiot ir reiškia šokas. Kaip artojas. Ta prasme, ne. Nu, aš prisimenu tą jausmą, tą pirmą, kaip atėti tarp balerinų ir balerūnų. Visi tokie, net ranka visi kojas taip, kelia, ten šitaip sukinėjasi, o aš ten kaip stalo įmų, va taip įmų. Ne, tikrai taip nebuvo, todėl kad reikėjo labai nedaug kažkokių jo fizikos korekcijų padaryti, kad suskambėtų jisai šitam spektaklyje. Žinot, baleto artistai ar aktoriai, jie truputėlį įkrenta į kažkokią rutiną galbūt ir čia normalu, nes prasideda repertuaras tiesiog. O jis įnešė tokio vyro kvapo, žinot kaip, ir sujudino ten tos vandenis labai stipriai iš tikrųjų, nes mes visi pasitempėm. Ta prasme, kad visi kažkaip labai džiaugiamės ir kadangi turėjom daug gastrolių ir važinėdom, tai va ta gitara irgi dalyvavo pas mūsų reiškia, mikroautobusuose. Ir irgi suburdavo visus. Taip, žinoma, taip, su rožė dantise ir rožės irgi, taip. Taip, jo, ir man tas iš tikrųjų tiesiog mes leidom tos po spektaklių vakarus nuostabus laikas buvo, žiūrėk, iš tikrųjų, nuostabus. Kartais turbūt žmonės tikisi, kad bus arogancijos kažkokios, gal nesikalbės, nebendraus. Ar tenka laužyti tos stereotipus, kad va čia ateis žvaigždė? O galima aš pasakysiu? Taip, prašau. Žinot, ką mes darėm visą gyvenimą vieną su kitu, reiškia. Palaikėm vienas kitą. Reikėjo taip stipriai formuoti man to pasitikėjimą savim, jūs net neįsivaizduojat. Jo, žinokit, tai ką Donatas, ką Andželika sako, man iš tikrųjų būdavo labai... Netikėjot savim? Nu, įsivaizduok, va, nu, tu ateini į trupę, kuris suformavus, kuris šoka ten dešimtmečiais jau, ar ne, jie yra profesionalai tos ryties ir tu ateini tiesiog iš gatvės.
pas Donatą irgi ateini tiesiog tarp aktorių, kurie dirbo sunkiai, mokėsi mokyklose, skaitė daug knygų tam, kad jie taptų aktorių. Ir štai iš gatvės ateina čioški, supranti. Man yra tas dalykas, bet ką mes, ir tas savivertės, tas trūkumas, jisai man visada ir būdavo, kad truputėlį tu netiki, kad gali šitą padaryti. Bet aš čia man nes yra daug vertesnių. Jo, bet man tai yra atsakomybė ir savivertės trūkumas skirtingi dalykai. Nes man tas atėjęs pas mane į filmą, pasakė, aš turiu pagalvot. Ir tu gali, analizuoti, kad jisai sutikti ar nesutikti, bet jis iškart labai aiškiai įvedė pastabą. Aš turiu pagalvot, ar aš galiu sau leisti apsimti tokią atsakomybę prieš tiek daug kolegų stotis į pagrindinį vaidmenį, personažas numeris vienas, tai atsakomybės klausimas ir nepasitikėjimo savim, vėlgi man tai atskirk, gal tu tiesiog atsakingai žiūri. Bet taip man buvo svarbu, kad tiek tu, Donatai, tiek Andželika šitie žmonės sugebėjo pasakyti, kad aš tikiu tavimi, kad tu šitoj pozicijoje esi vertas būti, tai reiškia, kad užauginti šitą dalyką, kad man tinka tai, kad tu darai. Man yra viskas ok, ir tai nėra dėl to, kad tiesiog, čia kažkaip, diplomą aš tau neatnešiu, bet aš tikiu tavimi ir tu gali tą padaryti ir atrodyti gerai. Šitas palaikymas, jis yra tas užauginimas to pasitikėjimo ir stiprybės. Dėl bet ko aš labai vertinu. Todėl, kad tu esi artistas iš prigimties. Ir aš manau, kad visi, kurie dirbo, Viktorija, pavyzdžiui, aš labai džiaugiuosi, kad man tas testinumą rado muzikose, muzikiniam teatre. Ir kad jūs pastebėjot, ir kad jūs įkviečiate į vaidmenis. Ir aš visus mačiau jo spektaklius, ir manau, kad labai turėjo pasiteisinti tiesiog jo dalyvavimas. Taip, ar taip ir aš buvo? Bet pavyzdžiui, apie tą nepasitikėjimą savim man irgi. Tai yra pašiai dienai, iš tikrųjų. Ir labai pas man tai yra ta plona riba tarp to, kai tu įpagiri ir kaip jis save suvaro, iš tikrųjų. Ir man tai buvo, aš negalėjau to patikėti, nes realiai, būkim biedni, bet teisingi, pas mus buvo toksai įsivaizdavimas teatre, kad man tas yra labai pasikėlęs, nes kažkada atsisakė vieno vaidmens, kaip jisai pat sakė, turėjau tuo metu Bankucheną ant galvos vietoj karūnos. Prieš mane su Mantu dirbo mano vyras Kęstutis Jakštas prie spektaklio Mažvydas Lietuvos ansamblyje. Ir jisai vis pasako, Jesus, koks darbštus vaikinas. Visiškai įsimylėjęs jį buvo. Ir kažtaip jo rimtai. Ir tada, kai pamačiau spektaklį Mažvydą, o aš tuo metu jau rinkau žmonės savo spektakliui muzikloje Elizabet. Ir ten buvo toks revoliucionieriaus žudiko, būtent imperatorienės Elizabet žudiko Lukėnio vaidmuo, kur negalėjom mes rasti artisto ir niekaip. Ir aš atėjau į Mažvydą, pamačiau Mantą ir supratau, čia yra mano Lukėnis ir čia be jokių abejonių. Man buvo nedrasu jį pakviesti. Buvo labai nedrasu su juo apskritai pirmosiose repeticijose, nes jis, kaip ir sakė, jis introvertiškas yra. Ir atėjęs į naują kolektyvą, jis labai susikaupęs, labai ties to, ką jisai daro. Ir po repeticijos iš karto išvažiuoja į Vilnių pas šeimą, nes aš turiu būt pas šeimą. Ir tada netyčia atsitiko toks dalykas, aš irgi turėjau važiuoti į Vilnių filmuotis ar reklamoj, ir at, kai būna toks kelikimas suveda, pasirodo, mes su vienu autobusu važiavom į Vilnių. Ir čia yra tas, kai įlipa du žmonės svetimi ir išlipa du draugai. Ir nuo to prasidėjo mūsų draugystė, ir aš važiuodama šiandien galvojau, ką aš apie Mantą blogą galėčiau pasakyti? Ar sugalvot? Bet čia yra tie bairiai, apie kuriuos paskui visą gyvenimą pasakoja. Taip. Jo, bet kuo aš negalėjau patikėti tai, kad Mantas yra antiek savikritiškas, nes jį, kai matai sceną, jis yra, Andželika labai gerai įvardino, tai yra ugnis ir vyriškas pradas, kurio yra labai mažai Lietuvos scenoje ir kuris tiesiog užhipnotizuoja, ypač jeigu tu esi moteris, tai iš tiesų.
Ir tu negali patikėti, kad jis repetuodamas toks visas savyje, bet jis ant tiek dirba ten viduj. Ir labai ilgai jis praktiškai pradeda savim tikėti ties premjeromis. Tu sakai, viskas yra gerai, puikiai. Ir ta, ne, dar ne. Bet paskui, kai jis jau patiki savim, tai yra, kas įvyko pas mus paskutiniam spektaklyje. Aš pirmą veiksmą, iškis, varau čia visą koją, aš čia stengiuosi, viskas toksai, visas pasitikintis, kaip tu sakai, savimi, ir visas toks painas ir gražus savo. Ir toks aš einu, per pertrauką mes susitinkame, nu kaip, Viktorija, gerai pavariau. Sako, tu ką čia pat, kaip? Šitas, tu atsipalaidavęs kažkoks. Nu, pervargęs tu esi. Tu gal pervargęs, gal tu neišsimiegojęs. Kas tu yra? Ši pusė kojas, šiandien varai. Aš pusė kojas varau. Nu, palauk tu man antras veiksmas. Po spektaklių, nu visai nieko jo, gerai. Kad šiek tiek atsikvėptumėm ir galbūt prie ekranų dar labiau sutrauktumėm didesnį būrį žmonių, kviečiu paklausyti pirmąjį Manto jums dovanojimą kūrinį. Jau galima ramiai stebėti seną skėtį vėjo genamą. Ir suprantu, kad nebeliko neįmanoma. Šypsais, o lyja lietus. Jei galima, jau nebeskirsiu tau trumpučių pasimatymų. Šiandien kviečiu tave ne šokiu, o gyvenimui. Šypsais, nors verkia dangus. Lašai jau kalba už tave, todėl gali neatsakyti. Nukirsti, kaip sakė, sudėtinga. Karūną nusimti pats. Sudėtinga, jo, labai sudėtinga būna. Kažkaip, kad vat, nu, vat, buitis, tai nėra man gyvenimas, apie kurį aš svajoju. Va ten, vat, kur plojimai ir visi reikalai, va ten, vat, yra, man ten patinka. O va čia, vat, reikia šiukšlės nešti, man čia nepatinka to šiukšlės nešti. Tai ta, tikrai buvo vietoj karūnos net Bankucheno dydžio karūna, šakočio dydžio karūna. Šakočio, jo. Dėl šito šakočio išsiskyrėm su Mantu. Rimtai? Tai reiškia, buvo taip stipru? Taip. Nu, aš dabar papasakosiu tą dalyką, kurio tu labai nemėgsti. Aš žinau, kad tu papasakosi. Aš būtinai turėjau papasakot. Taip. Dar įdomus faktas, kad jūs bičiulystėje ir savo bičiulių rate turite ir kunigą. Kaip jūsų keliai susėjo? Ir žinau, kad veiklos po bažnyčių skliautais turit vis daugiau. Taip, su Arūnu mūsų iš vis labai, labai artimas santykis yra, kiek jau mes Arūnai, kokia? 20.
20 metų? Mes pažįstami 20 metų, bet artimai bendraujam daug trumpiau. Tai iš tikrųjų mes susitikom irgi dėl manto profesijos, ne dėl ko kito. Nes aš prieš 20 metų Vilniaus Bernardinuose buvau atsakingas už kultūrinius projektus. Taip buvo ir 2004 metai. Tai va, tai tada pirmas kalėdų koncertas, labai viskas atsakinga, labai jautru, dieve, ten didžiulis koncertas buvo, tikrai dviejų dalių, ten daugybė atlikėjų. Ir kažkaip, net neatsimenu, ar televizijos režisierė sako, man reikia pakviesti kažką iš jaunųjų. Tuo metu 2004, tai buvo jaunasis. Taip, ir aš tai, aš jau nelabai žinau. Ir tada profesorius Tadas Šumskas iš Lietuvos muzikos ir teatro akademijos sako, žinot, yra toksai Mantas Jankavičius. Sako, kas jis toks? Nu, sako, jis taip dainuoja Franką Sinatrą, geriau už Franką Sinatrą. Sako, kaip įdomu. Tai tada pasikviečiam. Jisai dainavo ne Franką Sinatrą tam koncerte, ten buvo ten kalėdų, laumės, šluotos ir vynas, tokia daina, labai graži daina iš tikrųjų. Tai vat pirmą kartą aš tada su Mantu susipažinau. Ir, nu, aš dabar papasakosiu tą dalyką, kurio tu labai nemėgsti. Žinau, kad tu papasakosi. Aš būtinai turėjau papasakot. Pirmą, taip. Dabar vat, mes esame jau 8 metai mes kad. Jei, nu nesvarbu, kiek daug metų. Jis visą laiką man primena šitą. Aš ne visą laiką jį primenu, bet jau šiandien nepriminti, tai būtų net nepatogu. Žinot, kai būna koncerto finalas ir ten būna visi, ten dar turi kažkokį specifinį terminą, visi, kurie išeina, kurie buvo koncerte, išeina, nu, scena, tai prie altoriaus, aišku, ten tuo metu orkestras, solistai išeina. Ir jie turėjo dainuot visi tyli naktis. Paskui man atvirai sakant, tam žinatilsi Nelį pasakojo, sakė, tas Mantas prieina prie manęs ir sako, Nelė, aš nežinau tos nuos visai. Aš nežinau, ką jam patarė, ar žiūrėk į mane, ar kažką tenai. Jis vargšas išėjo ir turbūt buvo tikrai toks su jumoro gal jausmu, negeru jausmu, tas, kadangi tiesioginė transliacija vyko. Tas, kuris filmavo, ar tas, kuris režisavo filmavimą, pamatė, kad Mantas nemoka to teksto, iš vis nežinau, tos nuostai žiūri kažkaip ten į Nelę, Juditą ir bando kažką dėlioti iš lūpų nuskaitinėti. Tai iš tikrųjų toks buvo juokingas dalykas, kurį aš prisimenu, bet esmė tame, kad mes tapom draugais iš tikrųjų. Va čia daug kas sakėt, kad jis atsidavęs, tai aš tikrai, aš galiu paliūdyti. Aš nemačiau nei vieno koncerto, nei vieno projekto, nei vieno spektaklio. Ir filmo, kuriame Mantas nebūtų visas. Jis toks yra, kitaip nemoka. 1000%. Nesudegink savęs labai. Andželika, ar jūs eitumėt į žvalgybą su Mantu? Ar jūsų 16 metų patirtis iš tiesų užtvirtino, kad tai žmogus, kurio galima pasitikėti bet kada, bet kurio paros metu galima kreiptis? Ir netikėčiausius kūrybinius galbūt užmanimus įgyvendinti draugė? Neįmanoma kitaip. Žinot, jis turi drąsą, valią, kas dabar yra labai tokios retos savybės. Beje, tos valios apraišką aš mačiau šią vasarą. Pajūry, mėgstam būti Monciškėse, ten man tas su šeima atostogauja kiekvieną vasarą, aš gyvenu Palangoj, tai vat, mes ten dažnai susitinkam. Ir žodžiu, tiesiog buvo situacija, kad mes ėjom pajūriu pasivaikščioti toli. Reiškia, ir nuėja iki ten to toli, staigais kažkaip paeina ir sako, pažiūrėk, koks pagalys. Nu, matau. Sakai, tiesiog 2 metrų baslys toksai, nu, nežinau kokio storio, tiesiog, nu, vat, toks, vat. Ir jisai sako, aš parsinešiu jį, reiškia, namo, parsivešiu į Vilnių, į sodybą, pasidarysiu lempą. Jisai gražus toks nugludintas. Jo, reiškia, nugludintas toks jūros, reiškia, tas baslys toks. Ir aš taip kažkaip taip galvoju, ta prasme, dabar nešiu, jo dabar. Ir jisai pasijama, ir jisai tą baslį neša. Ta prasme, jis galite įsivaizduoti, reiškia, mes ten nuėjom, nežinau, 3 kilometrus. Ta prasme, kad ir aš,
žinot, ir jis neša, ir aš galvoju, kiek jisai vat, nes mums toli labai grįžti. Ir vat, jisai neša. Aš sakau, bet tu gal pasidėk jau ten, kur pasidėk, rytoj ateisim, ten kaip nors ten padės kas nors. Ne, sakė, aš nunešiu. Ir suprantat, vat, jis tuos 3 km tą baslį nešė. Ir aš tuo metu pagalvojau apie viską. Aš supratau, kodėl jisai puikiai sušoko spektaklį. Reiškia, kodėl jisai apskritai gali bet ką šiam gyvenime, kodėl jis suvaidino kine, kodėl jis apskritai turi tą, reiškia, jėgą ir dvelkia dideliu žmogum. Todėl, suprantat, todėl, kad charakteris yra. Yra, tu, žinai, vat, nedrįsk savo nepasitikėti daugiau niekada. Supranti? Todėl, kad tokių kaip tu yra vienetai ir mums yra, man atrodo, visiems didelė laimė, kad mes galim su tavim dirbti. Truputėlį apie tą stiprybę ir iš kur jie ateina. Valingumas, aš suprantu, kad būna tokios gal net įgimtos savybės, vat, valingas žmogus, bet tikėjimas kaip stiprinantis žmogų pagrindas turbūt, ar visada lydėjo tikėjimas, kalbu apie pažintį su Polerūnu? Ne. Kaip apskritai atveda atlikėją vat, į Biblijos susitikimus? Mm. Čia buvo jau kažkoks... Aš tiesiog, daug metų paprastai, kai esi jaunas ir pradedant nuo stovyklos gitaros to pulkelio pripažinimo žmonių merginų dėmesio, tu tiesiog darai dalykus tam, kad patikti kažkaip ir įtikti arba jausti, kad tau ploja ir tą gauni tą tokį patvirtinimą, kad esi fainas ir geras ir to tarsi pakanka. Bet iš tikrųjų su metais ateina toksai dalykas, kad tu supranti, kad tai ir yra riba ir tai yra iliuzija ir niekada negali pasitenkinti tuo. Tai reiškia, bet kokiam filme nusifilmavus, bet kokią areną pririnkus, bet kokį renginį atlikus, tau tarsi atrodo, kad šinai labai viskas neša tave, tas gyvenimas ir fainai, ir turėtų tave pamaitinti dvasiškai visaip kaip. Bet tu grįžti namo ir esi tušęs kiauras ir neprisipildęs, o kaip tik apiplėštas. Nes man taip visą laiką atrodydavo, kad tokiu būdu aš gaunu meilę, reiškias. O tą meilę, kai gauni, tu tada truputėlį gerai jautiesi. Bet iš tikrųjų šita iliuzija, jinai po truputėlį man pradėjo birėti iš pokojų slysti. Nes aš negalėjau toliai eiti su tokiu požiūriu. Nes man anksčiau publika buvo kaip priemonė pasiekti kažkokius dalykus. Ir štai šitoje vietoje turėjo atsirasti kažkokia tai vieta, kur aš turėjau padėti save tam, kad suprasti, kad visa tai, ką aš turiu, draugus, pažintis, filmus, teatrą, muziką, išvaizdą, nežinau, galimybę būti čia scenoje, kalbėti su jumis. Šeima, žinoma, čia jokių klausimų nėra. Tai visgi nėra mano nuopelnų dalykas, o tai ateina iš aukščiau ir aš pradėjau suprast, kad tai yra esmė, kad šiaip nesavaime suprantama, kad gavau tokias dovanas. Gal išklausykim kaip tik vieną dainą šį vakarą, kurią dovanoja Mantas. Skausmu aš atėjau į pasaulį. Kaip ir tu, nuogas trapus išsigandęs. Kaip ir tu verkiau aš meilės išalkęs. Jutau jį čia, jį šalia. Dvylika mano sapnų.
iš tiesų pats gal net nepajautė, kai paminėjai apie savo kūrybą čiuoški, čiuoški. Ar tai yra periodas, ar tai yra kažkoks, nežinau, priežodis, kad kai kurios kartos tave žino kaip čiuoški, čiuoški atlikėja. Ypač tos jauniausios, turbūt jauniausias klausytojas. Nes jie gal augo su čiuoški, čiuoški ir kai buvo tokie šoko, žodžiu, tą visą šokį. Taip, o jie dabar ateina jau apie 20-iems jiems ir jau ateina jau su šeimom, su vaikais, mano. Ir laukia čiuoški, čiuoški. Ar jautiesi užauginęs tam tikrą kartą? Ar apskritai tas čiuoški, čiuoški periodas jau toks nu, pasižaidimas atrodo šiandien, iš šiandieninės perspektyvos? Buvo kažkoks momentas, kad aš supratau, kad nu, aš nebegaliu jos dainuoti daugiau ir man yra bloga nuo jos ir žodžiu, išmesio šią iš repertuaro. Bet paskui šita mintis man praėjo, nes aš supratau, kad jinai mano dalis yra, aš jos niekaip negaliu išsižadėti, kad ir kaip norėčiau kai kurios dalykus savo gyvenime ištrinti, sakykime, bet man jų nereikia trinti, nes jie yra reikalingi ir šiandien aš koncertuose ją visada atlieku ir žmonės yra happy, jie yra laimingi, ją girdėdami, tai kodėl man nesuteikti tos laimės jiems. Ir netgi, nu, mane gatvėse šaukdavo, arba blindavo, žiūrėk, blinda eina. Čia kuri porą metų ir paskui čiuoški, čiuoški, žiūrėk, eina. Irgi su to reikėjo man gyventi. Ir, nu, aš kažkaip manau, kad ir tai buvo reikalinga. Dar vienas momentas, kurį noriu paliesti. Dažnai juk profesionaliems aktoriams būna didelis iššūkis įeiti į vaidmenį ir išeiti iš vaidmens. O čia režisieriai gavo žmogų, kuris iki galo nepatikėjo, kad čia dabar su profesionalais dirbs. Čia stato pasitikėjimą kaip kokią pilį. Ir po to dar velkasi koks nors blindos įvaizdis, ar ne ilgą laiką. Donatai, reikėjo kažkaip padėti Mantui atskirti jau po to save, nuo filmo, nuo to milžiniškos iš tiesų sėkmės, nes sėkmingesnio turbūt filmo ir neturim dar iki šiol. Ir tada tas Tados Blindos įvaizdis siejamas su Mantu ilgą laiką. Bet aš tai galvoju, gal vėlgi užsikabinsiu už to artisto ir kurėjo. Tai tarkim, vėlgi iš Blindos filmo yra du artistai, kad pas mus šiandien Dainius vaidino ir Mantas vaidino. Tai vėlgi yra skirtumas. Mes su Dainium boksuodavomės aikšteliai. Ir tai gera prisiminti, mes ginčiamės, Dainius yra režisierius, mes kūrėjai, tai vat kūrėjas. Vėlgi čia vat vėl brėžiu tą liniją, kad Dainuose Mantas yra kūrėjas. Ten, kuris atina į kitas scenas, pas Andželiką, pas mane į kiną, jis yra įrankis ir atlikėjas. Ir aš manau, kad yra lengviau išeiti, nes jis tiesiog pasitiki. Jis pasitiki tuo, ką tu duodi, kaip sakau, vis eina kaip šuo, nekūrė, o jisai tavęs klauso, ištikimas tavo kolega, ir tas yra didelė vertybė, kad jisai eina, nekelia savęs aukščiau, ir netgi apie tai, kad jis pasitikė režisierium, aš dabar va, tiesiog prisiminiau tokią mažą detalę. Įvyko premjera, aš paprašiau, kad jis prie Vingio kino teatro, ant slidžių plytelio, atjotų žirgų, jisai padarė. Viskas tvarkoja, žmonės nufotografavo, mes visi laimingi, man tas nebuvo matęs filmo. Kas yra pagrindinis herojus, nebuvo matęs, kaip jis atrodys. Ir tada mes išėjom į sceną ir man to detalio pasitikėjimas. Jis atėjo, atbėgo, jis pasišokėjo ir jis iššoko man į glėbį, apsikabindamas. Jis pasitikėjo manim, kad aš jį pagausiu. Mes galėjom virsti kūliais, nes nu, fiziškai tai reikia. Na prasme, tai reiškia, jis pasitikė, mes pasitikėm ir visą tai duoda tą. Jis iššoko man rankų, aš jį pagavau, mes nenuvirtom, mes atstovėjom ir tai rodo va, tą mūsų, va, kaip dirbam. Ir tada, nu, vėlgi grįžtant, sakau, kodėl jam turbūt nėra sunku išeiti iš to. Todėl, kad jis yra tas, kuris tiki tavim, pasitiki, daro. Ir, nu, aš pasitikiu režisieriais ir darau viską, ką jie sako. Bet kai ilgą laiką, pavyzdžiui, gastroliuoja, tai atrodo visas gyvenimas juk sukasi apie vat, tą etapą, tą periodą, tą kūrinį galų gale, kurį pristato žiūrovams, po to grįžti šeimą, į būti, į tą kasdienybę, eina taip nukirsti, kaip sakė, karūną nusimti. Sudėtinga. Jo, labai sudėtinga būna. Iš tikrųjų, tas kažkaip, kai neša tave ir kai yra daug to plojimo, to tokio pripažinimo, to tokio visada aš jo daug turėjau kažkaip ir grįžtant namo, nu, tiesiog reikia išnešti šiukšles ir viskas. Ir tada to, nu, būdavo, kad atrodydavo, kad nu, vat reikia kažkaip
kažkaip, kad vat, nu, vat, būtis tai nėra man gyvenimas, apie kurį aš svajoju. Vat ten, vat, kur ploplojimai ir visi reikalai, vat ten, vat, yra, man ten patinka. O va čia, vat, reikia šiukšlės nešti, man čia nepatinka to šiukšlių nešti. Bet tai man galvoju, kad visiems tenka. Jo, aš kažkaip nesupratau, kad visiems tas tenka, kurį laiką. Tai vat, iki tol, kol aš šito nesupratau, man labai buvo sudėtinga. Tai ta, tikrai buvo vietoj karūnos net Bankucheno dydžio karūna, šakočio dydžio karūna. Šakočio, jo. Tai aišku. Užtruko nulaužyti visus tos šakočio ragelius? Užtruko suprasti, kas yra kas. Mes dėl šito šakočio išsiskyrėm su Mantu. Rimtai? Tai reiškia, buvo taip stipru? Taip. Taip. Aš atsisakiau šokti tango infa, aš atėjau vieną dieną. Jau tapo nebeįdomu, nebelygis. Kaip ir Viktorija sakė, kad jinai bijojo manęs, nes aš kažkada atėjau ir pasakiau, kad ne, aš to nevaidinsiu kažkada labai labai seniai. Prieš 13 metų. Prieš 13 metų apsisukau ant kulno ir išėjau. Bet man kažkaip gal nebuvo netikėta dėl to, kad aš supratau, kad mes vis tiek būsim kažkaip susiję vienaip ar kitaip. Ir jo laukia iš tikrųjų kitos patirtis ir jis jų laukia ir aš galvoju, kad jis tiesiog išgyveno kažkokią situaciją ir jam patiko ten, bet jis norėjo naujų, ką aš puikiai supratau iš tikrųjų, aš negalėjau norėti, kad man tas taptų šokėjų. Bet to nebūtų nei čia, nei tu, kaip sakai, žinai, nesėdėtum, nešnekėtum su tokia gražėdama, žinai, su mumis, mes būtumėm vietas kito nematę, žinai, su broliu būtum nesusitikęs. Tai ir yra švyturys, kuris, žinai, kaip yra, jis ima ir skleidžia. Tai tas skleidimas, iš tikrųjų, kaip mes sakom, su, žinai, taip, telefonais, blemba, ten ryšio nėra, ten nėra, žinai, ir staiga manęs klausė vaikas, sako, kas čia per bokštas toks, nu, tu šiais, sakau, telefono, žinai, nu, tas, kur skleidžia, žinai, tas bangas, sako, jo, ir aš pagalvau, jų gera pristatytų, kad būtų tas, žinai, tas tinklas, kad mes turėtumėm ryšį. Jo, kad mes turėtumėm ryšį. Tai va, tai tokio tipo, ką kalbėjo apie artistą, žinai, kad va tokie žmonės yra kaip stulpai, žinai, kaip tie dideli, žinai, ryšio, to, žinai, kas mūsų vienyje, žinai, ir kaip jisai sako, su čiuoškimis augom, žinai, su tą kartą, žinai, atėjom iki to, kada tu dabar jau dainuoji kitas dainas. Ten buvo duga. Jo. Turinti natūralu, kad mes visi, žinai, brestam, žinai, ir kaip yra gera, kad yra žmonės, kurie padeda mums visiems kartu bresti. Ne atskirai, nes tada nėra to, žinai, tokios naudos, žinai, bet kad tokie žmonės padeda mums kolektyviai bresti. Tai dėl to reikia labai vertinti ir man tai yra vienas iš tų, kurie... Vanduo negali netekėti. Taip. Užsistovėt tuo labiau. Aš paprašysiu, gal, Viktorija, jūsų palinkėjimo man tai užpuoliau. Aš įsivaizduoju, kad šį vakarą iš tiesų nuskambėjo ne vienas palinkėjimas ir man tas gavo tokią puokštę visokiausių gerų jausmų. Čia nereikia nei tortų, nei kažkokių minėjimų. Aš galvoju, ką jisai dabar šiandien vakare veiks. Šakočių nereikia. Reikės vaišinti dabar su šitos gražių žodžius. Jo, aš galvoju, gal turbūt palinkėt apie tą ašį, apie kurią aš nekėjot, kad tiesiog jinai neišsibalansuotų, kad jinai visada būtų, liktų, būtų to tikėjimo. Ir kad gal truputėlį visgi kažkokio lengvumo irgi išmoktum. Mm-hmm. Gal vaikai gali to išmokinti? Nežinau, aš labai išmokinti. Įsitempęs. Pas mane yra tas darbo, va, toks aš kaip arklys va, darbo. Su arklu giliai kas tu žemė. Taip, žinau. Taip. Bet už balansą irgi ačiū, labai reikia man jo gyvenime ir jisai labai svarbus man. Nes pas mane arba labai gerai, arba labai blogai, nėra viduriuko. Ir aš labai kamuojas, tai va to už balansą. Bet man tai dabar žiūrovams dar truputėlį, kuo dabar gyveni? Koncertais, taip? 25-mečio koncertais? Taip, šiuo metu, jeigu apie profesiją kalbu, kalbėti. Na, taip ir norėtus turbūt akordų apie profesinį kelią šį vakar kalbam, ne, daugiausiai, tai kuo dabar gyveni ir kokie tai planai? Ar bus šią kolaboracijų dar? Visų akį žyba, čia tie, kaip sakė, 5G apsistatęs. Visos kolaboracijos jau yra, jau jos dabar jos vyksta, nes tai, kas būna, yra koncerte, toks, koks esu šiandien dabar,
viskas priklausė nuo to, ką sutikau. Tai ir šie koncertai, kuriuos rengiu, vienus svarbiausių savo gyvenime, aš taip skaityčiau. Tai labai kviečiu. Ačiū, kad buvote šį vakarą čia, šiltuose susitikimuose. Ačiū tikrai tau, Mantai, kad dalyjaisi savo istorijomis, mintimis. Ačiū jums, mėly svečiai, kad buvote, kad skyrėte šį laiką. Pirmiausiai, Mantui, jums, mėlyjei žiūrovai. Ir tikiuosi, jog šis vakaras buvo vienas iš tų penktadienio vakarų, kai jūs šiek tiek sustojote, išgirdote kažką naujo, galbūt įsikvėpėte, galbūt įkvėpsite kitus, taip kaip daro Mantas jau 25 metus. Tad labai linkiu gero artėjančio savaitgalio ir kitą penktadienį įsijungti LRT tuo pačiu metu, kai eteryje bus šilti susitikimai.